Pradžios knygoje yra pasakojimas apie tai, kaip Dievas pasaulį kūrė per 7 dienas. Jis tarė ir atsiranda, pagaliau sukūrė žmogų, jis sako, jog buvo sukurta labai gera viską, ką jis padarė. Ir galiausiai yra sakoma, kad 7 dieną Dievas pašventina ir nieko nedirba, bet ilsisi po visų darbų, kuriuos buvo atlikęs. Šitaip jis pašventina dieną, sakydamas, reikia ilsėtis. Štai šita Dievo poilsio diena, Dievas ilsėdamasis ir mokina visus ilsėtis. Iš tikrųjų tai yra supratimas, jog reikia stabtelėti ir apžvelgti viską, kas buvo padaryta. Kad reikia pasižiūrėti, kas leido padaryti. Šita diena yra šventa diena, kurią žydai suprato kaip poilsio diena, neleisdavo dirbti nei patys, nei jų tarnai, nei gyvuliai. Tai buvo poilsio diena pašvesta viešpačiui. Ilsėjimasis viešpačiui ir su viešpačiu. Štai kokia buvo šabo prasmė. Ilsėjimasis viešpačiui. Mes turėtume nepamiršti, kad turim ne tik dirbti Dievui, bet ir ilsėtis Dievui. Ir turim nepamiršti, kad ilsimasi su viešpačiu, kaip ir dirbama su viešpačiu. Nuolat dirbdamas žmogus iš tikrųjų nelabai supranta, kam jis gyvena ir ką jis veikia gyvendamas. Tai šitie stabtelėjimai yra labai svarbus dėl paties žmogaus, kad jis suvoktų, kas jis, dėl ko jis ir ką jis gali geriausiai padaryti.